Tomas Erviņa Smežnieks atspēlē atpakaļ Rendijam Fegneram. Rendijs dodās cauri ar garu soli tiek. Pirmajame varžybų kelinėje. Na, turbūt visi tikėjosi prieš šiam prasidant turnyrui, kad finalas bus tas lietuviškas. Kauskas atsikovoja kamuolį Vefui Skuba, ar spės išmesti jį. Vėl grįžinamas kamuolys aukšto ūgį, dabar Feignars iš toli. Pataiko Feignars. Tynas Ehodas, bet kamuolys jau Latvijos krepšininkų rankose. Dabar laisvas visiškai atakuoja Latvijos ir pataiko.